Ką, gerai, tai prabėgo dar vienas etapas, antrasis semi pro lygos etapas, tai čia turėjo būti ir trečias etapas jau, bet sezonas, kaip sakant, va, taip netikėtai ir įpusėjo. Reikia susikaupti, reikia pasistengti, bet kuo daugiau stengiasi, to gal mažiau gaunasi, aš neįsivaizduoju. Ja, reikia gal kaip tik atsipalaiduoti. Jo, gal čia būtų dar geriau. Reikia atsipalaiduoti, neapsikrauti. Geriausi metai turbūt ir būdavo, kai visiškai negalvoji, ką daryti, kaip važiuoti, prieš ką, prieš visus važiuoji ten vienodai, nes figos, nes ir nestrateguoji ir kažkaip paėdavo tą kortą. Nu, visi važiuoja stipriai, visi važiuoja, manau jų, ant visleipų, technika stipri, viskas, visi moka važiuoti, visi treniruojasi. Jo, o čia gerai pasakėjai, visi treniruojasi. Taip. Visi treniruojasi, visi moka važiuoti, tai aš būtent tą ir pajutau šį savaitgalį. Nes į treniruotės nevažiavau penktadienį, važiavo Andrius tik tai, tai žodžiu atvykau šeštadienį, treniruočių suskirstytos buvo grupės, ten gavau tų treniruočių, negalėčiau pasakyti, kad mažai, bet tiesiog, kai tų treniruočių nėra daug ir važiuoja tik tais į varžybas ir jokių treniruočių papildomai praktiškai nesidarai, tai labai jaučiasi tas važiavimo stygius, praktikos ir ataušimas iš pažiemos. Tai, iš esmės visas treniruotės visiškai nejaučiau, ta prasme, kaip visą laiką būna išvažiuoji, padaryti ten 2-3 važiavimus ir tu jautiesi jau savo ritmą jauti, žinai kaip važiuoti ir tu ten maždaug jau laikai. Jaučiasi stabilumas tas toks. Jo, tu jautiesi užtikrintai. O šiuo atveju, tai nežinau, ilgai jaučiausi neužtikrintas treniruotės, kaip ir suvažiuoji tą trasą, bet nu, žinau, kad galima dar daug kartų geriau, bet tiesiog kažkaip nu, nesijauti taip komfortiškai toj mašinoj ir jautiesi stipriai atvėsęs. Žodžiu, tai tokia išvada padariau, kad reikėtų daugiau treniruočių, o kaip jų gauti, tai reikės pasu galvą, ar pirkti simuliatorių kažkokį ir laisvą laiku, kada nori atsisėdi, nereikia galvoti, kad nuvažiuoti susimontuoti padangų, nusipil kuro, susiderinti su Lapinsku, kad nuvežti iki trasos, palaukolis tai grįš iš žmogus iš Austrijos, iš reiso ir panašiai, tai bus daug paprasčiau, būtų turbūt su simuliatorium pakapot, bent tiesiog tą visą, kaip sakyti, persimetimus ir taip toliau pasižiūrėti ir panašiai, manau, irgi būtų naudinga. Tai vat reikės pasukti galvą, bet bendrai, pats etapas. Nu, bendrai visko buvo, amerikietiški kalneliai buvo čia, buvo, nežinau, buvo daug visko buvo iš tikrųjų. Tai gal aš pradėsiu nuo savęs, tai nuo treniruočių, nuo penktadienio. Tai va, tai penktadienį pradėjau, tai kaip ir viskas gerai, technika tai tikrai viskas laikė, viskas po bylo buvo suremontuota, viskas gerai, važiavo. Pasitreniravau, kaip ir tą trasą visą pajaučiau iš tikro, visus klipinus susirinkau, viskas puiku, viskas gerai, išsilsėjom, atėjo šeštadienį, nu, realiai tai man ta trasa nebuvo prie širdies, aš tiesiog norėjau tai palikti šone ir važiuoti. Dėl to, kad aikštelė, kad mažai vietos? Kad aikštelė ir kad maža, man su ta barža. Ar kad blokai ten tavo kas? Ne, blokai ne, viskas gerai, su tais blokais, aš blokų nebijau, viskas tvarkoja. Bet man per maža aikštelė, tas kėbulas yra ganėtinai mano didelis. Staigumo trūksta tokį ištrumą. Jo, turbakas, jis irgi ten, kol užsipučia, ten kol ką, ten, nu, vienu žodžiu, ir ne mano trasa, ten daug posūkių, aštuoni klipinai buvo. Aštuoni klipinai. Per ankštą, iš tikrųjų, ten galbūt net dar, aš įsidėjau dar lėtesnį reduktorių, bet reikėjo įdėti dar lėtesnį galbūt, nes dar buvo man ten to tarpas dar didelis, vienu žodžiu, dar. Aš irgi ganėtinai su lėtu reduktoriu važiavau, bet šiaip ko nesitikėjau, ten ganėtinai geras asfaltas. Asfaltas apino, jis toksai, ta prasme, gripo daug, bet aš tikrai negalvojau, kad mes jėsim tiek padam. Pasižiūrėjus, kiek važiavom Kuršėnuose, nu, neskaitau, kad ten lyjo, ten ir taip toliau, bet apskritai, čia vienti išvažiavusi tas pačias treniruotės, pralikė treniruočių sesiją, grįžtų, žiūriu, kad ten tos mėsos, nu, tu vėsleikų beveik nėra. Apinu, jį buvo uždėti, ten mažai važiuoti likę. Žiūriu, dylą akysi. Įsidėjau 3 komplektus vėsleikų, tai vieną sesiją žiūriu, komplekto nėra. Antrą sesiją ir tas jau pabaga. Lema, tai biški streso buvo dėl to. Ėjo padangos, jo. Aišku, gripo irgi buvo. Aš važiavau su 4 barais.
keturiais barais aš važiavau, tai čia yra, nu čia yra daug iš tikrųjų. Daug, daug, labai. Ja. Buvo ankšta, karsta, bet bendrai vertinant, pati aplinka, Alytus, atmosfera, tai 10 balų. Vien dėl to norėčiau sugrįžti, kad nu, visur atvarė tą etapą, ten laukai kažkokį, dikinės, ja. Ten, žinai, tokios, nu ta prasme. O pats čia vaibas geras buvo iš tikrųjų ir organizavimas iš tikrųjų, nu nesitikėjau tokio gero, mm-hmm. kažkaip tikėjausi, nu kažkur kažkas tenais, bet organizavimas pats man net patiko iki tie, kad prie starto stovio ir ateina starto teisėjas vienu žodžiu, gal tech komisijos teisėjas. Tech komisijos buvo, jo, vėsino. Ir vėsino tą patrangą prie jas išpučiavau, net atrodo smegenis pradeda iš naujo veikti, pradeda galvos kažką jau, nes to galva perkaitis yeah. tenais prie tų laipsnių, tai va, tas sakau tokių, nu, iš tikro į dalyvį žiūrėjo gan... Traukinukas pats sukosi gerai, ten irgi tas pats formatas treniruočių buvo suskirstytos grupės, atrodo po pusę valandos gavom važiuoti, neatsimu po kiek ten tų dalyvių įskirstė, tai tas ratukas tikrai gerai sukosi. Tai nuo teisėjas, ten žinai 15 minučių iki trasos, tvarkaraščiai buvo grupės tikrai surašytos, kiekvieną kartą atnaujinamas, plus live transliacija buvo. Jo. Aišku, laivas pasileido biškį vėliau. Pitleinė buvo irgi telikas, gali ateiti pasižiūrėti vienu žodžiu, kaip ką operacijas praneša pitleinė. Tai čia buvo tikrai nu, iš vairuotojo pusės, kad nebūtų tokio niuanso, kad oi, kada čia man važiuot, kada ką čia daryt. Ateidavo ramiai, žinau, kad mano grupė ten, sakykim, trečia grupė važiuoja pirmą valandą, bet 10, kaip sakyti, pirma, be 5 pirma, turi dalyvis jau eiti į mašiną, ruoštis ir važiuoti tenais į startą. Šviesoforas buvo irgi ten toks biškiai įdomesnis gal, bet buvo šviesoforas. Jo, dėl tų spalvų man ten įdomiai buvo. Įjungia žalę, per žalę negali važiuoti, bet kai užsidega raudona, per raudoną važiuoji, vien tik užsidegus raudonai. Ja. Nu, bet tai čia nesvarbu, paaiškino, visi supratom, visi važiavom vienodai. Sakykim, didžioji dalis suprato, liko kitiem klausimų ten, kaip supratau, iš... buvo tokių niuansų. Ten užtruko biškiai briefingas. Jo. Aš per tą laiką trasą apžiūrėjau, kol ten aiškinosi, tai apžiūrėjau trasą. Išėjo į naudą. Jo, visus klipinus gerai apžiūrėjau, iš su paspirtuko aplėkiu viską. Tai va. Žiūrovų skaičius, nemokamas renginys, miesto savivaldybė rėmė, bet, ta prasme, per treniruotės ten taip vangiai kažkaip, vangiai buvo tų žiūrovų, bet šeštadienį aš per kvalą užlipu ant to amfiteatro pasižiūrėti, kad ten tiršta praeit neįmanoma. Neįmanoma praeit, ant kiek tų žmonių susirinko, tai paskui visas kalnelis nusėda ir visur. Ir negana to, kad oras buvo permainingas, tie žmonės nesilaksti ir buvo tik galo, palaikymas. Net buvo, žiūrėjo. Kaip tu sakai, tas vaibas jautėsi ir tikrai buvo smagu. Jo, tai dabar, viškai čia užsišnekėjom apie etapą, galim pagrįžti prie... Apie treniruotės. Prie treniruotės turbūt. Jo. Bet apie treniruotės jau pakalbėjom, bet... Jo, tai treniruotės atsigaudėm, pirmas susistatymas ganėtinai toks ilgas buvo įdomus, kol reikėjo atsigaudyti, kaip reikia susistatyti, nes irgi buvo iniciacijai skirta tokia zona plati ganėtinai. Galima buvo išsibėgėti rankinio statytis ten nuo provartus, tik pralėkęs ir ant rankinio ir paskui visą trasą važiuoji. Kažkas bandė iš manžo darytis, aš ten tokį pusiau iš manžo, kartais iš rankinio, kartais iš manžo ir rankinio, ten, nes tiesiog nežinau, kaip man ten geriau, tai jau kaip ir sakiau, nesijaučiau, nežinau, kaip geriau, ieškojau savęs, bet jau kai atėjo kvalifikacija buvo per vėl. Pirmą važiavimą pamandžiau padaryti saugų, sulėkiau tą tokį saugų važiavimą, gavau 78 balus. Nesijaučiau, kad ten padariau kažkokį super gerą važiavimą tikrai. Antrų važiavimą galvoju, reikėjo dabar pabandyti kažkokį tai užsimot geriau, gal jį tą klipiną ten ar kažką, tai pamačiau, kaip Kolosovas prie treniruotės važiavo prieki manęs, prie starto laukdamas, kad jis tokį didelį mandžą iš karto nuo starto išlėkė, šniūrai svaro, varo, prieš eismą ten galą išmeta ir tokį aštrų užkertą mandžą ir ten pro arką jau, žinai, ten parpjauni. Nu, tai irgi aš tokį pabandžiau pasiryti, ten visai taip smagiai gavosi, iš vidaus atrodė fainai. Ten prasivažiavau tą trasą, galvojau, kad bus geresnis čia mano važiavimas. Bet 7-1 šitą galvojau. Tai jo, man šitų taškų užteka 78, kad patekčiau į kvalifikaciją ir užėmiau 20 vietą, atrodo. O Lapinskui jau, kai reikėjo važiuoti kvalifikaciją, prasidėjo truputėlį įdomiau. Jo, prasidėjo lietus tada. Slidu, ne? Ir grinai va prieš mane mašiną. Prieš pat tave, dar, prieš tave sausas turbūt dar suvažiavo vienas kažkas. Ne, važiavo jau per lietų, jau prieš mane, tas, jau neatsimenu, kas važiavo, bet aš jau žiūrėjau tada, kad jau ant starto stovi, žiūriu, kad jau dūmų nėra. Mhm. Nėra dūmų važiuojant, važiuojant, viskas aišku, važiuosiu ant šlapio, tai, vat, tai ant šlapio dar nebuvau ten važiavęs, tai reikėjo greitai persiversti, ką čia sugalvot, ką čia padaryt, yeah. tai tada taip primečiau, taip sugalvojau, kad pasistatymas jau bus nebe iš rankinio, jau iš sankobos reikia statytis ant šlapio mm-hmm. ir visą trasą važiuoti be rankinio.
Tai va, pirmą važiavimą tokį ir pabandžiau padaryti. Sankabą gazdu tiesiog sužaisti visą trasą, tai tas ir pavyko iš tikrųjų, nes tos korekcijos buvo labai mažos, ten iš teisėjo pusės, tai ten tikrai nepastebėsi tų korekcijų. Taip. Jaučiau tik tai aš pats mašinojas. Mes iš lauko sėdėjom praktiškai netoli teisėjų bokštelio, tai per racijas irgi bendravom. Tikrai nesimatė, kad ten moblintum kažkaip tą mašiną ten ar panašiai. Visiškai gražiai, tvarkingai atrodo, kad įslyzo į kampą, plius slėga, kaip siūlėm nusileis, nenusileidai ten labai. Važiuoju su tais pačiais keturiais. Tai tie keturi tavo barai tave išnešė į išorę, tiek, kiek supranti, trūklo kitą ant sausą. Tai tu paliai blokus ten pasiėmė daug geriau, negu kad ant sausą važiuodamas. Ir rezultatė su tuo stabiliu tokiu ir plačiu važiavimu, ir trajektorijoje, ir gražiu važiavimu stabiliu. Surinkai? Jo, tada aš nežinau. 90, man atrodo, balus reikia. Tai čia antru. Antru važiavimu 90. Pirmu ten 80 kažkilis. Jo, o antru tai tiesiog, tai pačiai važiavau visą trasą, tik tai dar sugalvojau, kad galima po Wi-Fi'aus dar staigiau iš sankabos persimesti atgal. Mhm. Ir tokį staigų labai persimetimą. Aštriu į kampą šokti. Jau labai aštriu padaryti ir taip jau ten dar aštriau įvažiuoti. Mm-hmm. Tai tą ir padariau. Tai va tas tai ir... Efektą biškidami tada ir pakėlė dar kartelį. Ir galvoju, čiut reikia buferiukų paliesti irgi. Tai va tą dar čiukšt biški paliečiau, nebaisė ten vos. Tai va. Jo, net nenuplyšas ateškytės. Ten vos, ten pakrito tas buferis. Tai va, tai tas ir davė, ten 90 aš surinkau. 90 ar 91? 91 buvo pirmas, kas buvo surinkau. Aleksas buvo, Ivanovas. 91, tai pirmas buvo, o aš su antru surinkau po 90. Jo, bet kadangi jo kitas... pirmas buvo važiavimas daugiau Valterio. Taip, tai jisai šopo į antrą vietą, taip pat. Po kvalifikacijos žodžio Andrius liko trečioje vietoje. Jo. Na, sakėm, ponas stabilumas jau. Jo, tai vat, tai tom kvalifikacija ir baigėsi. Ir tada prasidėjo linksmybės, prasidėjo poriniai važiavimai. Lietus buvo toks, kaip sakyti, tai išėjo, oras permainingas buvo, labai karšta buvo, tai tas pats lietus kaip ir kvalifikacija jisai iškrito, buvo ten gal pusvalanduko pauzė, truputėlį šau ten padarė žiūrovam antrasos, sėgmės ten burnautų, ten su dinamitu atvažiavo, ten jie kažką tai žaidimų publikai suruošė. Tai išdžiavino tą trasą ir kirkėjo važiuoti pornius. Dar pirmos gal grupės kažkiek ant drėgnos važiavo dangos, bet jau kėtėjo mano laikas bent jau, tai visiškai buvo sausa. Jau grinai ant sausos trasos. Visiškai sausa trasa mano buvo, tai top 32 gavau į porą Kolosovą, nuo kurio žiūrėjau, kaip ten reikia tą mandžiuką daryti. Stojom prie starto tada jau, galvoju, nuo starto reikia nepaleisti. Dugnas, išlėkėm kartu. Visai taip, kaip ir minėjau, nesunkiai, aš prie jo priartėjau, pavyko išlaikyti tą distanciją artimą ganėtinai, jaučiau, kad galiu šiek tiek spausti ant durų, bet reikėjo pasilikti vietos ir persimetimam, nenorėjau susideginti irgi žiauriai, tai tokį, kaip sakyt, visai solidų chase runą padariau, aš taip galvoju, ne kažkokį ten labai wow, bet taip pakankamai gera, kad įgaučiau pranašumą. Na ir beliko antrų važiavimų padaryti gerą lydą, švarų lydą padaryti. Tai darydamas tą lydą suvažiavau, visai atrodo švariai. Gal net buvo vienas iš mano geresnių važiavimų visos dienos, nes tą liniją jaučiau, kad tikrai padariau tokią, kokios per kvalą nepadariau ir nepadariau per trefkę jokią. O Karolis Kolosovas sakė, sunkiai sekėsi jam, paskui bendravom po kovos, tai sunkiai sekėsi jam dasivyti mane, jautėsi, kad, kad esu greitesnis. Nu ir tiesiog aš šiek tiek atitrūkau nuo jo ir laimėjau tą kovą. Nu taip, nes čia turėjo būti artimas kovas, mažai aikštelė. Jo, aš galvojau, kad tikrai nepabėgsiu, sakau, aš dar Kolosovui, sakau, tai tu gal suskausiu dėvėtom padangą važiavai vis leikais nuo kvalos likusim, dėl to čia, sakau, toks lėtas buvo. Ne, sako, nu jie susidėjau, sako, man tik tos lipdukus, sako, nuplėšė, sako. Nu gerai. Jo, nu kažkas, kažkur tai. Dėžės tos pačios perdavimai, tas pats lėga, tiek pat net buvom pasidarę. Kažkur kažkas biškis skirti. Jo. Spoileris gal mano daduoda. Gali būti spoileris arba splitteris, kokį aš nežinau. Kažką tai. Nežinau. Faktas tas, kad pavyko laimėti top 32 ir laukiu tada Lapinsko rezultatų Jokoje prieš Banevičių, irgi iš Ukmergės. Jo, tai va, aš prieš Banevičių važiavau, tai kaip ir kai pirmas važiavau, tai jisai iš paskos važiuodamas klaidelę padarė, man operaciją ten jau pasakė, sako, klaidelę jisai tokią padarė. Tai sako, dabar čia įsą važiuodamas suvažiuok arti, suvažiuok gražiai. Ir davė van motaimą ir paskui per van motaimą kaip ir
kaip ir lydas važiavau gerą, tikrai gerą, bet va čiaise irgi ten kažkaip tai gal kažkur tai pasileidau, nuo starto gal šiek tiek aš jį pasileidau paskui. Ir paskui kažkokiu tai gal klaidelių, kažkokiu didesniu padariau ir tas lėmė pralaimėjimą. Jo, jo. Nu jo, kai tu važiavai tą lydą, lydas geras buvo, gražus to, jo. Bet Vanevičius, tai jis nuo pat starto kažkaip tai sugebėjo tave pasimti ir nuo pat pirmo posūkio agresyviai, ganėtinai išliko toj koviniai distancijoje ir nu, nepaliko, kaip sakyt, klausimų tikriausiai. Jo, reikėjo čia, tik, čia jisai geras, jo, labai jisai geras. Reikėjo ir mum, kaip sakant, su pasistengti ir lies keurai duris jau kažkaip, tai žinai. Atstumas buvo per didelis, tas matytas ir lėmė. Tai va, tas, kaip sakant, sustartavimas kažkur, tai kažkas, tai aš nežinau, tu ten gal bėgė nepataikė, ar tu antrus startuodavai, ar pirmu, tai paskui antrą? Ir taip ir taip bandžiau, ten man būdavo, aš šiaip pirmu, tai ten pirmas praktiškai tik pajudėti iš vietos ir paskui antrą ir va tenais, va, aš. Ir atitolais. Jo. Aš taip galvoju, kad galbūt jis įvažiavo antrų bėgių tiesiog nuo kalnelio tenai. Gali būti, tai antrų startuoja. Iš lieto, žinai, wow, startuoja, tu ratų neprakošė ir jau paskui tik jau ten prie arką, jau tu turi patį gazą antrų bėgių, ten idealiai yra. Tuo tas, žinai, momentas, kol tu permeti bėgį ir tavo ratai biškį dar praslysta, jisai už... Jo, ir jau atsiranda per du korpusus prie kitavės ten, ar... Nu, toj lietoj aikšteliai taip, nu, taip yra, ta prasme, biškį jau viskas ir nėra. Ir jo. Pabėgo jau. Na ir viskas, ir jau tada jau tas lipimas ant durų liko, kaip sakant, nieko vertas, nes kad lipt ant durų dar reikia du korpusus dasivyti. Taip, dasivyti reikia, nu, bet paskui aš dasivyjau jį ten, biškį vėliau jau dasivyjau, kad jau tas buvo per vėlų. Nu, jo. Faktas, kaip sakant, buvo toks ir teko pasisveikinti su... Su kažkokia ten vieta iš galo. Jo, tai va to ir pasivėjo mano varžybos. Jo, aš tada laukiu savo sekančios kovos. Sekanti kova buvo prieš Tomą Butavičių, prieš Butomį, geriau žinoma, drifto visuomį bendruomenį. Liaudija žinomas kaip Butomis. Liaudija žinomas kaip Butomis. Tai nusilikėm su juo, jisai važiuoja su plyta. Jam šeštų, 3 litris, man atrodo, pasiekė. Jo, 3 litrų. 3 litrų plytą. Suvažiavau lead runą, stengiuosi suvažiuoti paprastai, išvarau leadą. Jisai ant persimetimo į antrą tą kilpą atsiliko šiek tiek, jam gal sugripino ten, aš nežinau, ar kas buvo, lyg tai tiesiai pavažiavo. Jo, sakė, kad tiesiai šiek tiek jisai ten, nu, korekcija kažkokia labai stipri. Kažką jis ten padarė korekciją kažkokį ir pavažiavo tiesiai, nu, tai automatiškai gavau nemažą pranašumą. Ir ten beliko suvažiuoti, tai... Iš paskos šeisą nesusideginu. Ir to užteko, kad keliaušiu toliau į to paštuonės. Ir laimėčiau šitą kovą. Jo, o to paštuonės jau manęs laukė Oskaras Juodis iš Krebdysys komandos su savo pirmuku, turbavu, pribombintu. Muzika, lempos raudonos. Visi. Kas gali būti žiauriausias dieta. Viskas, kas kečiausias, sukrauta pas Juodį. Vaibelis geras. Visakysė groja, aš mačiau užsivaibinęs, bet žiauriai buvo mašinoje, tai nusiteikimas jau buvo maks, jau ten... Tikrai. Nusitikimas buvo Max. Mes irgi žinojom, kad jis yra greitas, technika yra galinga, daug galingesnė už mūsų. Nu ir reikia kažkaip tai kažką tai daryti. Ir faktas, dėjom naujas padangas iš karto Lapinsko likusias, nes aš viso nebeturėjau. Sugalvojau, kad vienintelis mano išsigelbėjimas bus tai startas, kadangi ten tai yra ilga tiesioji. Nu ir čia yra ta vieta, kur... Su arkliais gali geriausiai visus privyti ir užlipti iš karto ant durų. Tai jeigu aš ten ant starto mėgosiu ir ten buksuosiu ir ten kažką tai makaluosiuosi, tai be jokio bijonių jisai būtų lengvai man užšokęs ant durų, iškart prašokęs pro arką ir dasivėjęs ir užėmės į pat pirmą posūkį ir suėdęs, kaip sakant, su... Jo, tas startas tau buvo, jo, kažkas tokio, aš iš šono... Stebėjau jį, iš tikrųjų žiūrėjau, jis ten taip suskaičiavo. Pirmas buvo dar, kaip matai, pirmą pradėjau aš čeisiu, tai pirmas dar nebuvo tas geras dar toks įstartas. Nu jo, nu tai jisai važiavo. Jo, pirmo važiavimo irgi stengiausi suskaičiuoti, kadangi turėjom tą įdomų šviesoforą, kur teisės parodo liuksus, uždega žalią šviesą, žalia šviesa padega, kaip Afi sakė, lygiai 5 sekundės ir nedaugiau, tai ir tada užsidega raudona šviesa ir draunam. Tai užsidegė žalia šviesa, suskaičiuoja ten iki 7 kokių ir tada jau jinai užgesti ir rauna jau tada. Jis mane gal kitaip skaičiuoja. Tai kiti matavimo. Jo, kiti matavimo greičiai. Ten, žinai, tai, žodžiu, važiuodamas paskui, ganėtinai irgi neblogai sustartavau, galėjau dar šiek tiek arčiau. Į pirmą posūkį klipinas jo buvo kažkoks neaiškus. Jo, į pirmą posūkį įlėkėm kaip ir visai netoli jo aš buvau, bet jisai labai kažkaip užsidarė į vidų, galvojau, kad eisiu aš jau paskui per kugelius.
pradėjau ten stabdytis, traukti rankinius į priekį, ten irgi žiūriu, kad jau ten restabdė rankinį ir kažkaip į antrą klipiną lyg bando temptis, mane ten uždarė. Nu ir paskui jau ten įsilaižėm toj vietoj, gavosi išvežėm tolyn. Ir trasą jau tada visai neblogai pabaigėm, bet tikrai juodis greičio turėjo. Važiuojant paskui, negalėjau aš ant jo lipti ant durų, nebuvo taip kaip su Kolosu ar su Butomiu, kai spaudi ir jauti, kad dar, žinai, turi rezervą ir galiu priartėti ir prisistatysiu čia biškį, žinai, paplanuot kažkokį aštresnį persimetimą, vis juodžiu to nebuvo, jaučiau, kaip mano padangos muilinas jau po biškį, net, žinai, tai, bet ganėtinai arti įsilaikiau, taip, tokiu, kaip skit, ne visai kovinio atstumų, bet ir nuo manęs per tolį jisai net trukinėjo. Gale poskio dar šydas įvėjau paskutiniai zonai, nuo antrų važiavimų jau man reikėjo kažką daryti, nes kaip ir minėjau, jisai būtų mane sumalęs, jau galvoju su visais, kaip sakant, galais, jeigu aš ten miegosiu ir galvosiu, kaip čia man gražiai išlėtų užsimestų. Tai skaičiavau iki paskutinės sekundės ant to starto, kad sustartuot maks gerai, tai visai neblogai pavyko. Jo, čia tas... Neįsireiškiai taip gerai, čia žiauriai gerai pavyko, nes aš iš šono tai žiūrėjau, tai ten buvo kosminis tas startas, ten sakau, tu jau nuvažiavai, tai juodas, aš nežinau, vėliau gerokai pradėjo, jisai pajudėjo ten, aš nežinau, gerokai vėliau pradėjo, yeah. Bet starto teisėjas net irgi stovėliava stovėjo, kelt, nes pats nežinau, žmogus buvo, kada jojo full startą, jeigu duoda, nu, jeigu kažkas yeah. sustartuoja per anksti, tada stovėjo prie artos teisėjas su vėliava raudona, jisai kelia vėliavą į viršų, visoj trasoj jisai kelia vėliavą į viršų, full startas, turi grįžti atgal ir vėl iš naujo startuoja. Tris full startai pralaimė. Yeah. Tai jisai, sakau, žmogus buvo pasimetęs tas full starto, nes nežinau, ar čia jis gerai pravažiavo ar blogai, nu čia... Nu, tą startą padarėjo, paskui jau viskas, jau tada atsipalaidavau, kad važiuoti į liniją pradėjau žiūrėti, nežiūrėjau, ten už manęs jisai yra ar nėra, yeah. važiavau liniją plačiai, palikdamas jam vietos ir erdvės. Padaryti gerą, nu, lead runą. Ir kad čia jis galėtų... pačiu gerą padaryti irgi galima. Jo, kad jis galėtų lengvai mane čiaisinti ir ten lipti ant durų ir, ta prasme, būtų gražu ir saugu, žinai, viskas, kaip priklauso. Tai padariau tą tokį, kaip sakant, ganėtinai neblogą lead runą, aš taip galvoju. Ir nepasakyčiau, kad labai ten daug priartėjo, gal jisai prie manęs visai, o paskui ant galo, vidury trasos dasivijo, ant galo liktai vėl aš pradėjau ten bėgti paskutiniam poskį standartiškai, gal ten geriausnė, man kažkaip sukipdavo mano mašiną geriau. Bet teisėjai ilgai sprendė, tikėjausi, kad arba bus sako one more time'as, arba gal galvoju laimėsiu, žinai. Čia būtų buvę visai kietai. Tai teisėjai skyrė po ilgo apsvarstymo one more time'ą. Nu tai gerai, gavome one more time'ą, padangų nebėra, ką darom, juodis išlėkė keistis padangas į naujas. Jo. Ką darom, važiuoju prie starto, kol juodis atvažiuoja, žinai. Jo. Nuvarim prie starto, sakom, blema, tai gal pasidarom slėgę mažiau. Jo. Minimalį tokį, kad dar čiučiut sukipt, vat kaip jaučiu, kad muilina, kad man biškė dar būtų, jo. Žinai, to cinkelio. Vis tiek jis naujom bus, galvoju. Tai galvoju, man čia reikia va taip pasidaryti. Ir bandysiu, blema, šį kartą jau keurai durys kažkaip tai lysti, jau pizdu, jau dabar nesisaugosiu, jau vabang leisim jau. Nu tai šiaip netaip, su ten pravažiavo kiti vairuotojai, sulaukėm juodžio. Stot prie starto, jisai sušildė padangas, kadangi pirmas turėjo važiuoti, aš išvažiavau čiaisą, tik padangą šildyti sustojau, sankabą prasmyniau, tu, kažkas tai gale, tik tai viskas nuėjo. Stovi vietoj. Stovi, mašina važiuoja, bet kažkas daužas, bėlė, kaip ir jaučiu, girdžiu, kad gale dešiniam rate. Greit per aciją, sakau, viską, žinai, reikiu jau, sakau, žinai, pusą šitą suko, keičiam, davai, pusą, aš 5 minutės imam. Tik greitai į startą, pasiėmėm 5 minutės. 5 minutės skaičiuot pradeda tada, kai pakeli mašiną iš karto. Tai pasikišom tą kratą, susinešim greitai įrankius, ką reikia, žinojom, kokiu įrankiu mums reikės. Nu ir pradedam keisti. Mašiną pakeliam, per 5 minutės ne visai spėjom pakeisti tą pusašį. Vienoj pusėj... Vieną pusę gerai. Jo, pilnai. Jo, o kitą su dviem varžtais pusašį. Sako, 10 sekundžių liko, Tomulevičius po apačią. Aš jau einu viskas, seguosi diržus vidui. Tomilevičius girdžiu po mašiną reikia. Duokit dar, sako, 5 sekundės, bent sako. Jo. Ten jau, ir jisai to momentu paskutinis tos. Kažkaip pagavo ir priveržė. Paskui. Sako, guliu po mašiną sukūtą varžtą ir girdžiu reikia. Leisk mašiną. Sako, greitai. Sako, tik tai šitos mašinos iš papačios. Tai įrankė, sako, kai dūriau. Nuleido mašiną. Opa, į startą važiuot. Išlėkiu į šitą miškelio tiesią nuo starto. Važiuoju ir kažkas jau girdžiu daužosi negerai. Lemba galvoju pakabinama, žinai, išplyšęs, bus to pudojo ir tas dar. Važiuoju, du daužos gazos, myniu, belekai pradėjo daužytis ir per vidurį jau tada, jau, žinai, tas pakabinamas visas.
Nu ir gaus, kad pakabinamas ten visas suplyšo, pasijungiau atgulinį važiuoti ten kažkaip daryti. Dar triokšt vienas, žiūriu, kad jau tabaluoja ten. Tas jo. Visas jau kardanas. Į... Nei 5 minučių jau turim, jo. Nei šansų susiremontuoti. Prašėm dar 5 minučių iš pradžių, keitėm tą pusryčių, kad geriau pasikeisti, pasiskolinti iš juodžio, kaip darydom anksčiau, būdavo vieni kitiem ten duodom tas 5 minutės per varžybas. Bet reglamentas šiais metais pasikeitė ir savo tų 5 minučių laiku nebegalima dalintis. Tai kad būtų juodis mums davęs to laiko, būtume, vis tiek, nu būtume pasikeitę tą pusę šitvarkingai, viskas būtų gerai buvo. Bet su kardanu būtume neįsprendę. Jo, būtume kardanu neįsprendę, nes reikėjo nukelinėdus lintuvą toj vietoj, ten kas trukdo. Nu į pakabinamą būtume galėję prikaišyti pagaliukų dar ten kažkokiu, kad sulėktam kartui, kad jisai nesimaltų iš šonus. Bet kadangi kardanas lūžo per pusę, trečias jau turbūt, tai šitoj vietoj nebūtume nieko padarę, nors tai turėjau tą kitą kardaną ten, bet jo, tikrai ne 5 minučių remontas. Čia reikia daugiau laiko, čia jau. Ne 5 minučių remontas, tai ką, gavom techninį pralaimėjimą, juodis keliavo į Bairaną ir toliau į mažą finalą. O mes keliavom pakuotis daiktų. Rinktis daiktų, viniot palapinės. Viniot palapinės, rinktis daiktų ir keliaut namo. Taip. Tai va, tai toks tas Alytaus etapas, reikės dabar laukti sekančio Kuršėnų etapo, semi pro lygos, rugpjūčio 13 dieną bus, tiksliai dar neaiškus grafikas yra, tai laukiam Red Helmet, kol viską paskelbs ir apie tai visą laiką aišku pranešim ir jums mūsų paskyruose. O daugiau ką, lieka išsispręsti dabar savo bėdas, nežinau, šitą kardaną reikės tą patį dėti. Ar patobulint kažką tai. Ar kažką tai tobulint, reikės, jeigu turit minčių, kaip sustiprinti kardaną, kaip sustiprinti pakabinamą, duokit minčių, rašykit komentaruose, laukiam idėjų. Idėjų mes šiek tiek turim, bet, kaip sakant, naujas idėjas visą laiką atneša, kaip sakant, geresnių gal rezultatų, kai yra daugiau pasirinkimo ir daugiau kelio pabandyti kažką, tai daugiau laisvės. Tai va, tai rašykit komentaruose idėjas ir manau, kad greitų metų susitiksim jau sekančiame etape. Kuršėnas. Jo. Driftiškis. Driftiškis, jo. Bandysim pro trasą. Ok, čiau.